Laidą remia Magnesium Diasporal. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai. Sveiki, sveiki atvykę į gydytojo kabinetą. Šiandien apie paklydimus ir klystkelius, apie šlapimo takų infekciją. Pirmas, serga tik moteris. Netiesa. Serga ir moteris, ir vyrai, ir save jokiai lyčiai nepriskiriančios, ir lytį pakeitusios žmogiškos būtybės. Perfrazuojant vieną anekdotą apie Paručių Koržavskį, jeigu šlapimo takai yra, tai ir šlapimo takų uždegimų serga. Taip, į moterį šlapimo pūslę bakterijos patenka kelis kart dažniau nei vyrų, nes moterio šlaplė trumpesnė, bakterijoms trumpesnis kelias ir atsiveria tiesiai į makštį. Tai reiškia, kad bakterijoms šilta, drėgna ir svetinga terpė. Neparanku toms bakterijoms ilgai žingsniuoti per vyrišką 14 cm kanalą, o ir patekti į jį, kai įėjimo vartai kažkur toli trumpikėse, net išorėje, sunkiau. Šlapimo takų infekcijos požymis – pakitusi šlapimo spalva ir kvapas. Nebūtinai. Ir dažniau ne, negu taip. Pagrindiniai simptomai yra dažnas skausmingas šlapinimasis, nepilno pasišlapinimo jausmas, skausmas pilvo apačioje. Priklausomai nuo bakterijų lokacijos, skausmas gali būti stipresnis šlapinimasi pradžioje, šlaplės uždegimas, arba pabaigoje šlapimo pūslės uždegimas. Šlapimo pakeitimai irgi gali būti dažnai drumstos kraujingos išskyros. Tačiau, jei skausmų ir diskomforto nėra, bet jums nepatinka šlapimo organoleptinės savybės, tai yra kvapas, vaizdas, skonis ir čiurlenimo garsas, verta atlikti šlapimo tyrimą. Šlapimo tyrimas yra būtinas kas kart. Pageidautinas, taip, bet nebūtinas. Dažnai užtenka ir tipinių simptomų diagnozę nustatyti. Jei sudėtinga priduoti šlapimo tyrimą, eilė laboratorijoje tik kitą dieną, neatsivežite su savim talpos su nerima keliančios skysčių į polikliniką, o jokio noro šlapintis dabar nėra, tikrai geriau pradėti gydymą jau šiandien, nei kentėti tripčiojant prie tualeto durų iki rytojaus ar dar ilgiau, laukiant ištyrimo galimybės ir tyrimo rezultatų. Be mikrobiologinio pasėlio skyrimas gydymas pro šalį. Ne pro šalį. Nu, bent jau 95 iš 100 tikrai pataikom ir padeda. O štai jei kartojasi, nepavyksta pataikyti su antibiotikais iš pirmo karto, verta pagalvoti apie platesnį tyrimą kito paumėjimo metu. Bet pirmam kartui nėra jokio reikalo to daryti. To tikslaus tyrimo rezultatų reikia laukti bent 5 dienas. 5 dienas lauksite varvindami ašaras, kas kart kentėdami varvinti šlapimą tualete. Nevertas tas tyrimas jūsų kančių. Galima ir pakentėti. Nieko čia tokio. Praeis savaime. Nu, pirmą kartą penktadaliui kenčiančiųjų gali ir pasisekti. Pasikartojus infekcijas dar penktadaliui iš išgyvenusio penktadalio. Ir taip toliau. Didžiai daliai pacientų baigsis blogai. Arba bakterijos migruos toliau iš netokios prabangios šlapimo pūslės iki turtingų inkstų. Pielonefritas. Arba sukels riaušės čia ir dabar. Kraujo iškritimas ir sepsis. Arba liks ir nuolat gyvens iš pašalpų bei rėkaus apie mikroorganizmų teisės. Liga taps lėtinė. Ir nežinia, kokia baigtis blogiau. Ar ilgas antibiotikų kursas ligoninėje, ar nuolatiniai skausmai pilvo apačioje po bet kokio dirginimo. Dviratis, šalta jūra, lytiniai santykiai, aštrus maistas. Aš vartoju prieš uždegiminius, kodėl nepraeina uždegimas. Nes vaistai nuo uždegimo veikia uždegimą kaip procesą, bet ne priežastį, kuri yra infekcija. Kol gerite vaistus, slopinate simptomus, gerinate gyvenimo kokybę, bet infekcija lieka. Užteks žolelių, jos puikiai padeda. Padeda gydyti, bet negydo. Visi preparatai, kurie vaistinėje parduodami be receptų ir prasideda URI, tinka šalia normalaus veiksmingo gydymo, bet ne vietoj jo. Taip, jie mažina uždegimą, sutrikdo bakterijų prilipimą prie senelių, blogina jų gyvenimo sąlygas, keisdami pH, bet nepadaro vieno vienintelio dalyko – neatsikrato užkrato ir neišnaikina įsibrovėlio. Tai, kad bakterijos liks izoliuotos stovyklose, nereiškia, kad praradus budrumą ir nusižengus griežtam režimui, neprisidaugins, nenuvers tvarų ir neužpuls iš vidaus. Vienintelis būdas atsikratyti visiems laikams – antibiotikai, tokių režimų, dozė ir trukmė, kokias paskyrė gydytojas. Užtenka antibiotikų tiek, kol dings simptomai. Ne. Dažnai efektas būna jau po pirmos tabletės, beveik visada per 3 dienas.
Nutraukti pagerėjus gydymo negalima, nes tikrai kažkur pasislėpus ar šiltai epitelį susisukusi sėdi ypač stipri ir gudri alfa bakterija. Antibiotikams reikia prasibrauti ir patikrinti visą organizmo pasienio perimetrą, o ne tik tai atlikti paviršinį apžiūrą. O tam reikia laiko, resursų ir įrangos. Tad vartojame tiek, kiek paskirta. Tačiau, jei nesulaukite efekto per 3 dienas, reikėtų pagalvoti apie vaistų keitimą. Tas, kas švarus ir prausiasi, jokių infekcijų neturės. Netiesa. Per didelis švarumas, šveitimas, dezodoruojančių priemonių naudojamas kasdienį įklotą seksualus priglūdę apatinį, šlapimo takų priešai, o ne draugai. Praustis reikia, bet naudojant švelnias priemonės. Šveisti nieko nereikia, užtenka apsiprausti, bet apsiprausti teisinga kryptim, iš priekio į galą, o ne atvirkščiai. Seksualus apatiniai ir gražu, ir kartais naudinga šeimoje ir karjeroje, bet tikrai nebūtina dėvėti nuolat ir kasdien. Galima užsikrėsti oralinio sekso metu, jei partneris turi edonies. Taip, mylėjimasis be jokios abejonės yra vienas iš svarbių rizikos faktorių. Švitokliniai iš išorės į vidų nukreipti pasikartojantys judesiai tikrai gerai pačiumpa ir paskirsto galimus sukėlėjus. Todėl pirmas dalykas, kurį turite padaryti to jau pat po mylėjimasi, pasišlapinti, kad kuo greičiau pašalintumėte viską, ką taip uoliai pritrinėte ir pripumpavote. Imkite pavyzdį iš profesionalų. Filmuose suaugusiems, man vienas draugas pasakoja, populiari moteriška ir vyriška ejakuliacija nekas kitas kaip profesionalus požiūrės į šlapimo takų infekcijos profilaktiką. Be abejo, burnos ertmės higiena šalyje šlubuoja, tačiau sunkiai įsivaizduoja stipriai pažengusi kariesą, kelianti bakterinių užkrito grėsmę, kartu su potraukiu prancūziškai meiliai. Negalima gauti nedarbingumą sergant šlapimo paslės uždegimo. Nedarbingumą galima gauti visada, jei jaučiatės nedarbingas ir tai yra pakankamai objektyvu. Jei darbe turite nuosavą tualetą ir galimybę ten lakstyti tiek, kiek reikia, arba dirbate iš namų ir visos 3 dukros paauglės išvažiavo pas senelius į kaimą, tai galite eiti ir darban. Tačiau, jei nusigavimas su kitu piklos apsunkintas, liekate namuose. Negalima kentėti, kaupti ir neiti vos užsinorėjus. Laiku nešalinate įsibrovilių, koncentruotą šlapimus, labiau pavyzdžiui gleivinę, pertimpinti raumenis ir perdirginate nervus. Tas pats, kaip nuolat trinti ir draskyti nudeginti odos plotelį. Ir užgis vėliau, ir randai liks, ir skaudės ilgai. Jei skauda šlapinantis, mažiau gerti, tada mažiau šlapinsies. Reikia gerti kuo daugiau. Galima ir stebuklingųjų, spanguolių ir neskaniųjų miškaugių ir tarpdantyje stringančių petražolių. Svarbu gerti, skiesti šlapimą kuo daugiau, išvaikyti bakterijos kuo toliau viena nuo kitos, kad nesusitartų, nesusiorganizuotų į grupuotės, nesusikalbėtų, atskirti galimus vadiavius nuo paprastų darbo bacilų ir su teisėto pasipiktinimo srove išvaryti iš šlapimo takų ir organizmo teritorijos. Įtęsti visą tai ir po infekcijos. Praustis kasdien, naudojant švelnias priemonės. Prausintis, naudoti teisingos krypties srovę, iš priekio į galą. Mylėtis dažnai, bet pasimylėjimo būtinai pasišlapinti. Nenaudoti kontracepcijų diafragmų. Kasdieniam gyvenime nešioti aptempinčių ir natūralių apatinių kasdienių įklotų. Kuo daugiau gerti ir nelaikyti šlapimo savyje, jei jis prašosi lauk. Mylėti save ir skatinti daryti ir aplinkinius. Įtikinti vyrą įrengti antrą vonios kambarį su bide. Vasara visoje Lietuvoje yra grybų metas. Ir po kiekvieno lietaus dygsta naujos derlios ir visi laimingi ir patenkinti bėga džiaugtis naujų voveruškos kiekių. Bet yra tam tikri žmonės, kurie visiškai grybais nesidžiaugia. Ir kiekvienas derlios jiem kelia nerimą, nes jie negali nešioti basučių, jiem nuolat peršti, trokinėja nagai ir lūžinėja. Apie nagų grybelį, mitus su juo susijusius ir mitus ir paklydimus kalbame šiandien su gydytoja dermatologe Aiste Audickaite. Sveiki. Sveiki. Ar iš tikrųjų vienas iš mitų byloja, jog nagų grybeliu serga tik tai apsileidi ir nevalyvi žmonės? Sveiki ir laimingi ne.
Tai iš tiesų tai yra galbūt mitas. Aišku, su pačiu grybeliu dažniausiai, kodėl patys žmonės užsikrečia, tai aišku, yra labai svarbi ta pati drėgna aplinka. Na ir vyresnis amžius. Tai dažniausiu atveju virš 60 metų turintis pacientai jie ir turės tą grybelį. Dabar kodėl būtent tas mitas, kad nesveiki ir nevalyvi, tai galbūt dėl tos pačios odos suragėjimo. Dėl to, kad kai oda yra suragėjus, yra įtrūkimai, tas grybelis lengviau ir patenka. Tai tas mitas galbūt yra tuo ir pagrįstas. Bet labiau vyresnio amžiaus žmonės serga dėl to, kad jie turi šalia kažkokių gretutinių ligų ir mažesnį atsparumą, ar tiesiog jie turi daugiau kontakto su to grybu per savo ilgą gyvenimą? Čia iš tiesų pirmasis teiginys yra teisingas, dėl to, kad jie dažniausiai turi daugiau gretutinių ligų, tokių kaip cukrinis diabetas ar kraujotokos sutrikimai. Na ir taip pat tas pats odos suragėjimas, kuris turi labai daug įtakos dėl to, kad grybeliui tiesiog lengviau tada patekti per suragėjusius odos tarpus. Kitas mitas sako, kad užtenka svečiuose užsimauti svetimas šlepetes. Ir viskas, tu jau esi pasmerktas ar tikrai susirgsi grybeliu? Visi nori dalintis tomis šlepetėmis, nes aišku, svečiuose jos gražesnės būna, bet iš tiesų, jeigu jau žmogus turi grybelį, tai jis turėtų būti mažų mažiausiai su kojinėmis tam, kad tos infekcijos neplatintų. Na, jeigu yra kiti žmonės, tokie kaip, pavyzdžiui, vaikai, galbūt, kurie yra imlesni grybeliui ar vyresnio amžiaus žmonės, tai jie tikrai galbūt neturėtų basomis kojomis dalintis tomis pačiomis šlepetėmis. Nes tiesiog yra didesnė užsikrėtimo rizika. Bet kitas teiginys sako, jog užsikrėtimui yra būtina drėgmė. Tai yra, iš principo, užsikrėčiama yra pirtyse, baseinuose, ten kažkur vandens telkiniuose, o visiškai ne nuo šlepečių. Kitas teiginys sako taip, dėl to, kad ta pati drėgmė, tai ji tiesiog grybeliui patinka drėgmė. Taip pat kaip ir miške grybam patinka drėgmė, jie tada tik pradeda augti, tai lygiai taip pat mūsų naguose ir odoje. Tai tos drėgmės reikia, bet jeigu jau yra užsikrėtimas, tai tada platinama ir nebūtinai drėgnoje aplinkoje. Bet taip drėgnoje aplinkoje grybeliui geriau gyventi. Dėl to, pavyzdžiui, žmonės klausia, ar galima, moteris ypatingai, ar galima lakuoti nagus, kai yra grybelis. Tai teoriškai kaip ir galima, bet tas pats nagų lakas sudaro drėgną aplinką tam grybeliui, dėl to tas gijimas nelabai ir vyksta tada. Tai lygiai taip pat čia paaiškinama, kodėl daugiau žmonės susikrečia toje drėgnoje aplinkoje. O kiek yra šansas užsikrėsti būtent tose pirtyse ir baseinuose, kur visur yra drėgmė ir visur labai daug žmonių? Šansas yra didelis, galbūt procentiškai taip čia sunkiau apskaičiuoti, bet dažniausiai iš tiesų ir pastebim pacientus, kurie užsikrečia būtent tose viešose pirtise, baseinuose, dėl to, kad dažnai daroma yra klaida tokia, kad jie vaikšto basomis. Tai bent jau reikėtų dėvėti šlepetes tam, kad neplatintumėm to grybelio ir nebūtų užsikrėtimo, dėl to, kad pats grybelis yra užsikrečiamas ne tik tiesioginio kontakto būdu, pavyzdžiui, kontaktuojant odai su oda, bet taip pat ir ant drėgnų paviršių liekant tam grybeliui. Tai tiesiog paprastas dalykas, naudojant šlepetes, mažesnė tikimybė jo užsikrėsti. Tai svečiuose svetimų šlepečių nedėti, o į baseinus eiti su savo šlepetėmis. Teisingai. Tos drėgmės visiškai nebūtina, kad jinai iš išorės ateitų, tai iš principo užtektų ir tiesiog ilgiau prakaituojančių kojų, pavyzdžiui, ir netinkamo savalį. Taip, visiškai teisingai yra žmonių, kuriems ypatingai prakaituoja pėdos, tai pavyzdžiui, galbūt kas daugiau sportuoja, tai jiems tikrai yra didesnė tikimybė užsikrėsti grybeliu, dėl to, kad pats grybelis gali pirmiausia patekti ne tik į nagus, bet į tarpupirščius, pavyzdžiui, ar į odą, na ir tuomet gali išplisti į nagus, kartais net, pavyzdžiui, liečiant rankomis galima užsikrėsti ir pačius plaukus, ir plaukuose gali galvos plaukuotoje dalyje atsirasti grybelis, tai taip. Pakalbėkime apie diagnostiką. Čia išsiskiria dvi pagrindinės stovyklos. Vieni sako, kad užtenka vien bet kokio nago pakeitimo. Storas, neblizgantis, matinis, ane, galbūt neskaidrus ir viskas tai yra grybelis. Tų nuomonių mes labai daug matom ir girdime ir iš tiesų yra tam tikras toks galbūt nesutapimas su mūsų nuomonė dėl to, kad nago spalva gali pakeisti dėl daugybės priežasčių. Lygiai taip pat čia buvo galbūt moteris, kurios lakuojasi raudoną spalvą nagus, nusivalius tą raudoną laką, jisai gali tiesiog pats nagas tapti gelsvesnis, bet tai nėra grybelio požymis. Kitu atveju gali būti taip pat, ypatingai kai mes nepastebėjome,
stebim, ar daug sportuojam, ar vaikštom, gali būti nago patamsėjimas. Tai dažnai gali po nagu susidaryti tiesiog kraujos, arba tai vėlgi tai nėra grybelis. Bet tie spalvos pakitimai, tai dažniausiai tai būna geltona spalva, bet pradinėse stadijose nebūna visas nagas pažeistas. Taip pat labai svarbus nago sustorėjimas, na ir po nagu, jeigu matosi toks nago atšaukimas arba susidariusių, kaip mes vadinam, suragėjusių masių, tai yra nagų grybelio požymiai, bet dažnu atveju reikia imti tyrimą tam, kad nustatytume, ar tikrai tai yra grybelis. Tai va, kita stovykla sako, kad be laboratorinės diagnostikos to negali nustatyti. Daktarė pažiūrėjo, sakė, čia nagų grybelis, skyrė gydymą, net tyrimo nepadarė. Ar tyrimas kiekvieną kartą yra būtinas? Ne kiekvieną kartą, bet dažnu atveju mes visada pacientų klausim, ar jūs norėsit gerti geriamus vaistus ar nenorėsit. Jeigu yra tikimybė, kad skirsim geriamus vaistus, tai tikrai tikslingiau yra paimti tyrimą. Tai tyrimai yra du. Vienas mikroskopinis, kuris nurodo, ar yra grybelis, kitas yra pasėlis, tai mes auginam, ne mes konkrečiai, mikrobiologai augina kultūras ir žiūri, koks yra grybelis, dėl to, kad nuo to priklauso gydymo sėkmė, bet aš manau, kad kiekvienu atveju būtų tikslingas tyrimas vienas ar kitas tam, kad žinotume, ar apskritai yra tas grybelis. Apie tai, kaip reikia gydyti grybelį ir kodėl daktarė taip atsargiai kalba apie geriamus vaistus, žiūrėkime po reklaminės pauzės. Sveiki sugrįžę. Sugrįžote į pokalbį apie grybelio gydymą. Kalbamės kartu su gydytoja dermatologė Aistė Audickaitė. Taigi, perinam prie gydymo. Vienas iš mitų teigia, jog išgydyti nagų grybelio yra neįmanoma. Tu tik apsigydai, bet vis tiek tu esi, tau lemta yra jį nešioti ir sirgti. Tai yra mitas, kaip jūs pasako, dėl to, kad nagų grybelį išgydyti galima ir įmanoma, tačiau daug kas neturi kantrybės. Ir visi galvoja, kad gydysimės mėnesį, du ir tada praeis. Bet reikia prisiminti taip, kad pavyzdžiui, rankų nagai auga apie 4-6 mėnesius, kojų tuo tarpu ilgiau, gali užtrukti net iki 12-16 mėnesių. Dėl to pats nagas, kai yra grybelis, jis tiesiog turi ataugti. Tai vat lemia, kodėl gydymas pats yra ilgas. Tai dauguma žmonių neturi kantrybės arba, pavyzdžiui, nebenori naudoti tam tikrų vaistų. Dėl to galbūt ir vyrauja tas mitas, kad tiesiog grybelis yra nepagydomas. Bet jeigu reikia pakeisti iš principo nagą, tai galbūt reikia griebtis tokios skausmingos priemonės, kurių visi vėlgi bijo, tai yra šalinti nagus. Anksčiau vyraudavo tas gydymo būdas, kad nagai būdavo šalinami ir pacientai dabar irgi klausia, tai ar galima nagą pašalinti, bet tai nėra gydymo būdas, kuris tikrai išspręstų problemą dėl to, kad dažnu atveju, jeigu ir būtų šalinami nagai, tai vis tiek reikalingas ir sisteminis gydymas, tai yra geriami vaistai. Taip pat nago šalimas iš esmės nėra kaip pagrindinis gydymo būdas, tai mes dabar ir visi pasaulio gydytojai, dermatologai jau ne to metodo praktiškai nebetaikom. Apie geriamus vaistus, tai yra dar vienas baubas, kad jie yra labai toksiški, labai blogi ir iš principo jie padaro daugiau žalos, negu pats tas nago grybelis. Tai geriau jau yra susigyventi, negu kad nuodytis. Šitą tai labai dažnai girdime, nes kai jau pacientų sakom, kad jau reikėtų skirti sisteminį gydymą, tai yra tas geriamus vaistus, jis yra skiriamas tada, kai pažeista yra daugiau negu 50% nago paviršiaus, jau būtų tikslinga apie tai pagalvoti. Tai visų būna pirmas klausimas, o tai kaip mano kepenis, ar jūs čia nesaugosit mūsų kepenų? Tai viską mes saugom, nes mūsų tokia ir paskirti saugoti žmonės, bet Ką aš noriu atkreipti dėmesį, kad galbūt tikrai mes daugiau dalykų visokių prisivalgom, netgi toksiškesnių negu tie patys vaistai. O prieš juos skiriant visada atliekami tyrimai, tie patys kepenų fermentai, bendras kraujas, tai mes žinome situaciją, ar galima skirti tuos geriamus vaistus ar ne, nes tikrai buvo situacijų, kur jauniem vaikinam padarė tyrimus, rasdavom ir kitų ligų prieš skirdami vaistus. Tai jeigu aklai jie yra skiriami, tai gali būti tada kažkokių dalykų netinkamų sveikatai, bet kitu atveju tai ne. Nu, jo labiau, kad kaip ir minėjom pirmoji pokalbio daly, kad dažniausiai serga tie, kurie ir turi jau kažkokį lėtinį ligų. Taigi ta
papildomo profilaktinis patikrinimas vidaus organų yra visai neblogai. Bet ar galima užsigydyti su tepaliukais? Nereikia tų gerimų vaistų, pasitepliuoji tas jūsų minėtus 16 mėnesių ir viskas ir praeina. Kartais kai kuriam pasiseka, bet tikriausiai priežastis yra ta, kad imuninė sistema yra stipresnė ir tiesiog jinai sukovoja su tuo grybeliu. Bet jeigu yra pažeista nedaug nago paviršiaus, tai pavyzdžiui apie 30%, tai mes dažnai patys pradedam pacientams skirti tepamus tos vaistus, bet paskui tiesiog orientuojamės pagal situaciją, ar tikslinga toliau tęsti tepamus ar pereiti prie geriamų. Nes tikrai yra žmonių, kuriems mes geriamų net negalime skirti. Pavyzdžiui, vyresnio amžiaus pacientai, kurie turi kardiologinių ligų ir naudoja visus antihipertenzinius kraujospūdį mažinančius vaistus, tai jiems kaip ir tie geriami vaistai dažnu atveju atkrenta, tai kito pasirinkimo nelabai ir lieka. Tai skiriamas yra tas gydymas, bet jis tikrai nėra toks efektyvus kaip geriami vaistai. Jeigu jau pradedam gydymą, dažnas sako, jog reikia iš principo pakeisti namuose viską. Išmesti kojines, išmesti batus, pakeisti čiužinį, galbūt net uošvinę. Nes jinai gali būti užkrato šaltinės, ane? Tai yra visur, kur galėjo nukrysti tavo nago grybo sporą, ne? Viską reikia išveisti, išdezinfekuoti, o dar geriau išmesti. Taip galbūt nereiktų drastiškai, nes tada tikriausiai reiktų kraustytis į kitą gyvenamąją vietą. Bet labai svarbu iš tiesų yra ta dezinfekcija ir ta higiena. Dėl to, kad pavyzdžiui, jeigu mes, tarkim, turim nagų grybelį, mūsų namiškiai neturi, tai maudantis vis tiek reikėtų arba po to dezinfekuoti, arba galbūt taip pat maudyti su tom pačiamis, jeigu dušė su tom šlepetėmis. Tai yra tokių niuansų. Taip pat, pavyzdžiui, jeigu basomis vaikštome, tai gali likti tų sporų, bet nereikia taip paranojiškai žiūrėti šitus dalykus, tiesiog atlikti tą purškiamą dezinfekciją tiek savų batų, tiek pėdos ir dažniausiai tikrai nebūna tas taip, kad čia užkrato platinimas, jau kad čia visi užsikrės. Labai mėgsta tautiečiai, jeigu jau susidūrė su kažkokia lyga infekcinė, ne, pagalvoti apie būtinai medikamentinę profilaktiką ir su erkiniu encefalitu, ir su laimu, ir su meningokoku, ir su to pačiu COVID-u, visi nori griebtis tabletės. Taip ir čia, vienas iš gajų mitų teigia, jog jeigu šeimoje yra kam nors nustatytas grybas, tai gydymą turėtumėm pravesti visiems, arba bent jau profilaktiškai suskirstyti kažkokį vienkartinę dozę. Čia vėlgi yra mitas, nes to mes nedarome dėl to, kad jeigu nėra to grybelio, nėra požymių, tai tikrai namiškiai neturėtų kankintis ir naudoti vaistų, nes tai yra visiškai neįrodyti dalykai. Gydom tik tą, kuris serga. Ir mano mėgstamiausia skiltis, tai yra internetinės nesąmonės apie gydymą ir liaudės pagrįsti arba nepagrįsti receptukai. Tai turbūt pirmoji vietoje visam pasaulyje periodiškai eina sodos tirpalas nagams, kad va, tiesiog su stipriu sodos tirpalu galima išgydyti nagų grybelį. Šitus irgi girdėjau gydymo metodus, bet mes dažniausiai, net nedažniausiai visada remiamės moksliškai įrodytais tyrimais, tai šitų gydymų netaikom, pacientai taiko, bet kokie rezultatai tai sunku pasakyti, nes dažniausiai jie vis tiek pas mus ateina. Tai tikriausiai toks ir būtų atsakymas. Kitas dalykas, ką labai naudoja, tai acta. Tai šis yra numeris vienas. Ir galbūt man visada irgi kildavo mintis, kodėl būtent tas actas, tai čia buvo pradėta naudoti seniais laikais, karininkai jį pradėjo naudoti, galbūt daugiau kaip profilaktinė priemonė, dėl to, kad tas pats actas veikia kaip, aišku, kaip rūgštinis tirpalas ir jis tiesiog turėtų blokuoti tą grybelio dauginimąsi. Tačiau tų rezultatų išgyjimo mes kaip ir nematome, nebent dažnu atveju, aš manau, kad tai būna sėkmės variantas, dėl to, kad yra pažįsta galbūt nedaug nago, tai tam tikrai ir tiesiog žmogus galbūt pradeda rūpintis hygieną, jeigu jau susirūpina. Aš manyčiau, kad tas yra variantas. Česnakai ir svagūnai, kurie tiesiog yra nu, ir dedami taip, ant tų nagų, dar kaštonus teko girdėti. Šito aš tai negirdėjau, žinau, kad česnakus naudoja apsisaugo nuo piktųjų dvasių, bet kad nagam naudotų, tai vėlgi tikriausiai, kad veikia kaip prieš uždegiminis ar grybelius mažinantis produktas, bet manyčiau, gal geriau jos valgyt, kad imuninę sistemą sustiprintume. Nenaudotant nagų. Jo, čia irgi toks poveikis, bet taip. Kai labai daug česnako prisivalgai, prie tavęs niekas negali prieiti per 2 metrus, tai taip. Ir grybeliu tada neužsikrėpsi, nes nebus kontakto. Spiritas.
ypač salicilo spiritas, kad ten viską gerai ištirpdytų. Tai spiritas galbūt naudojamas vėlgi kaip dezinfekcinė priemonė, bet kaip grybelio gydymui tai tikrai nėra pagristas metodas. Aišku, informacijos formuose yra ta linkme, bet gydymo rezultatų mes teigiamų tikrai nematome. Eteriniai aliejai, ypač arbatmedžių aliejus, kuris tikrai nužudo viską petri lėkštelėse, ką tik tai manom. Eterinius aliejus naudoja ne tik prie grybelio, daug kas ir veido srityje tepasi, bet vėlgi tai yra galbūt kažkiek pristabdytų tą procesą. Tas pats eterinis aliejus, čia aš tiesiog dabar galvoju, ką jis galėtų padaryti, nes tokių vėlgi įrodymų nėra, bet kad jis pagydytų, vėlgi tikrai nematom tokių variantų, nes tie pacientai visi, kurie vat, vardinamos šios priemonės, apie kurias jūs kalbat, jie vis tiek ateina pas mus, tai tikriausiai, kad jos nėra veiksmingos. Ir liko dar dvi priemonės. Vienas iš jų – ultravioletiniai spinduliai, kurie, kaip žinia, puikiai dezinfekuoja. Ultravioletiniai spinduliai konkrečiai nagų grybelėje mes netaikom, bet yra dabar naujesni tokie gydymo metodai kaip lazeris. Tai mes turim tuos lazerius, bet dažnai reikėtų, žmonės labai, kaip sakant, išaukština tą lazerį, bet lazeris tikrai nėra, galbūt tai būtų kaip pagalbinė priemonė, bet tikrai ne kaip pagrindinė. Tai vis tiek yra skiriami pirmas medikamentinis gydymas, o lazeris turėtų būti kaip pagalbinė priemonė. Dėl ultravioletinių spindulių mes tiesiog jų netaikom, tai jie vėlgi nėra pagrįstas metodas. Ir paskutinis ir gajausias mitas, kad tiesiog tie reikia nevalgyti cukraus, nes grybas susijęs vėlgi su ta pačia cukralėgė, ne, ir gerai valgo cukrų, ir jeigu mes jam neduosime maisto, neduosime cukraus, jis pats savaime išmirs iš bado. Gerai būtų, aišku, cukrus šiaip yra pati kaip medžiaga, tai visam organizmui yra pakankamai kenksminga. Čia galbūt būtų tiesos dėl to, kad tas pats grybelis neplistų galbūt daugiau, ypatingai kas, pavyzdžiui, turi pėdos grybelį, rodos grybelį, tai galbūt jis mažiau plistų, bet pats cukrus tikrai nebūtų kad kaip gydymo metodas, kad jo atsisakė, mes tikrai tą grybelį pašalinsim iš organizmo. Ačiū labai už pokalbį. Primenu, mes kalbėjomės apie nagų grybelį ir jo gydymo klystkelius su gydytoja dermatologe Aiste Audickaite. Nagų grybelis tai nėra nuosprendis ir tikrai galima išsigydyti. Ir dažnos liaudiškos priemonės, kurios padeda, yra labiau susijusios su to, kad žmogus pradeda pagaliau kreipti dėmesį į higieną, į profilaktiką ir jeigu jis vis dar yra sveikas, jaunas ir gražus ir save prisižiūri, tai tikrai to brūdo atsikratyti galima. Likite sveiki. Laidą remia Magnesium Diasporal. Prašome įdėmiai perskaityti pakuotės lapelį ir vaistą vartoti kaip nurodyta. Netinkamai vartojamas vaistas gali pakenkti jūsų sveikatai.